Kai turite kortelę, kurį jūs verčia turėti ir visas kitas korteles, o gal net kelis telefonus, kad galėtumėte paskambinti į visus tinklus, jums tai labai nepatogu. O tai yra tas pats, kas... Jauskitės patogiai. Nuo šiol su Ežio kortelė pokalbė į visus tinklus tik 9 centai per minutę. Ir tai ne akcija. Ežys. Viena kortelė visiems tinklams. Perkelti savo numerį į Ežį dabar paprasta. Daugiau informacijos www.ežys.lt.